Sveiki, brangų žiūrovai, lapkričio pirmoji, polsio diena, tik ne mum, miestas tuščias, kaip sako tokiais atvejais, tik tai kurjeriai arba pavežėjai tokiu metu važinėja, na ir mes irgi susirinkome į studiją, pirmadienis ir na, nenorim nuvilti patronų, paruošti laidą būtinai, juolab, kad yra apie ką kalbėti, gal jeigu būtų mažiau to aktualių, gal galima būtų atidėti dienai, bet vyksta įdomus dalykai Žalgiryje ir manau bus įdomu ir jums pasiklausyti po visų kapinių aplankymų ir taip toliau. Tikrai manau skirsite pusvalandį, o kas patronai ir visas pusantros valandos mūsų podcastui. Ir ką, viešai daliai mes šiandien pakalbėsime apie Žalgirio atvykimus, galimus nukirpimus, nes na, turbūt jau kažkas atvyksta, turi kažkas ir išvažiuoti, nes kitaip nelabai ten telpa visą hebrą. Tai už tai, kad dirbam laisvadienį, nepagailėkit laiko, subscribe'o, kas dar nesat patronai, tai būtinai tapkite naujos mėno, sumokat eurą ir turit bent jau euro, norim daugiau, ir turit turinio visą mėnesį. Gerai, Elgi, apie Zorną Dragičių. Pats rašė tekstą puikų, papasakok šiek tiek žmonėm, kas gal nepaskaitė. Jo, tai sveiki visi. Dragičius yra žaidėjas, apie kurį mes kalbėjom, man atrodo, podcast'e prieš tai, galbūt, arba dviesi netgi prieš du. Kaip variantą ir tikrai tas pasirašymas absoliučiai nenustebino, tai buvo labai tikėtas dalykas, žinant, kad Dragičius turi bendrą didelę istoriją, dirbant kartu su Zdovcu ir jo buvo turbūt geriausi metai rinktinėje tada, kada jis žaidė pas Zdovcą. 14 čempionatas, 15 čempionatas. Tai taip, kad jo atvykimas visiškai nenustebino, aš manau, kad pakankamai racionalus sprendimas, kaip ir rašiau savo tekste, suprantant dabartinę situaciją, ko reikia Žalgiriui ir kokia yra rinka. O rinka tikrai nėra kupina gerų pasirinkimų ir žinant, kad Žalgiris nebegali priimti blogų sprendimų, reikia, na, taip sakant, nebegalima daryti klaidų. Įmamas žaidėjas, kuris, ko gero, kad, na, tu žinai, ką tu gausi iš esmės, tu gali daugiau mažiau pasitikėti, aišku, jam prireiks laiko kažkiek įgyti gerą sportinę formą, jis vis tiek nežaidė dabar maždaug apie 3 mėnesius po paskutinių rungtynių olimpiadoj, tai, bet ir jo tas pliusas, aišku, kad jis yra labai patyręs, kad jisai gerai žino trenerį, jo sistemą, jisai turės turbūt svarbų vaidmenį ir manau, kad jisai tikrai turėtų neblogai įsilieti iš to komandą. Dragičius turbūt dar gerai tuo, kad gali vienu metu su gynėjai žaisti, ne? Gali trečioje pozicijoje, kur matom, kad na, Ulanovas visiškai nefunkcionuoja, tai čia irgi vienas iš tų privalumų. Kaip tu galvoji, Algi, kiek atims minučių būtent iš Ulanovo? Geras klausimas, šiaip priklauso, ar Janis Strelnikas bus veikas ar ne, žinai. Nes nuo to labai daug priklauso, aš manau, kad turėti dar vieną gynėją, tokią antrą, trečią, kaip Dragičius, labai protinga dėl to, nes tu negali pasitikėti tais savo startiniais gynėjais, ar jie žais, ar nežais, tu nežinai, vieną savaitę turi, kitą savaitę neturi. Jeigu yra pilna rotacija, tai manau, kad Zdovcas norės remtis nemažai su Dragičium trečioje pozicijoje. Manau, kad Ulanovui gali tekti žaisti mažiau. Manau, kad Gifajus vis tiek jisai išlaikytų kažkiek savo statusą, nes jis tikrai matosi, kad tinka Zdovco gynybiniai sistemai, mes jau kalbėjom, tai jo gebėjimai daryti stantus vadinamus, dėl to, kad jis yra ilgų rankų, polimėjais irgi toks efektyvus žaidėjas, ta prasme, jeigu laisvas gaus kamolį, mes tritaškį pataikys, jis daug negali daryti nieko su kamoliu, bet vien dėl tos gynybinės pusės aš manau, kad jisai žais daug ir tokiu atveju jeigu yra pilna rotacija, aš pilnai įsivaizduoju Dragičių trečioje pozicijoje žaidžiant nemažai minučių, kas reiškia, kad Ulanovas žais dar mažiau. Ir Dragičius irgi turi tokią nelabai malonią traumų istoriją, irgi labai traumingas žaidėjas buvo, pastaraisiais metais gal nusikratė, kažkaip gal labiau sektis pradėjo, bet vis tiek čia yra tokia nedidelė raudona vėliava, ar ne, jeigu žiūrėtų traumas. Jo, bet jisai, jeigu pasižiūrėtume taip didžiojo karjeros dalį, jo tos traumos labai smulkios ten ir nėra taip, kad žinai, kaip Strelniko atveju. Kas 2 savaitės, kas 3 savaitės, žinai, traumuojasi. Ne, nu jisai ten susitraumavo, tarkim, ir praėjusiam sezone kelis kartus ten, bet taip, na, praktiškai nepraleido Eurolygos rungtynių, ten buvo pora praleistų mačių. Tai ten smulkios tos traumelės, esminis dalykas ir jo ta traumų istorija sukasi aplink tas 2 kelio raiščių traumas 17-18 berods metais Milane, kai žaidė ir po to Nadalu. Taip. Ten tada va, tie 2 metai jam buvo labai sudėtingi ir tai, kaip jisai atsigavo po tokių 2 to paties kelio traumų, nu, yra iš tikrųjų šitą rodantis dalykas apie patį žmogų, matyt, žinai, motivuotas tikrai
norėjo grįžti tą aukščiausią lygį ir matėm, tarkim, šią vasarą, kaip jis žaidė su Slovenijos rinktinė pakankamai solidžiai. Aišku, jis nėra labai stabilus žaidėjas, bet ten tikrai sužaidė keletą labai gerų rungtynių. Pernai Baskoniai visai man patiko, tikrai ypatingai toje atkarpoje, ten spalio, gruodžio mėnesiais jis ten tikrai buvo labai pastebimas ir vienas lyderių. Taip kad aš kažkaip matau jį vienu lyderiu šitoj Žalgirio komandoj, kai jis įgis gerą sportinę formą. Manau, kad jis tik drąsiai gali rinkti apie 10-11 taškų. Kodėl ne? Tritaškiai, aišku, šlubuoja. Praeitą sezoną 28,4%. Aišku, varžovai galės pabandyti rizikuoti, bet kaip tu rašai, jisai puikiai moka išnaudoti netgi rizikas, ar ne? Prakirtimai tie visi. Jo, jisai labai gudrus yra tose dalykuose ir labai aktyvus, kuo jis išsiskiria, jo tas, kaip jisai didelę dalį taškų susirenka, tai žaisdamas be kamalio, labai aktyvus, bėgdamas į greitą polimą, ten tarkim, po perimto kamalio pats pirmas dažnai bus prie varžovų krepšio, tie pakirtimai irgi, tarkim, jeigu jo gynėjas šiek tiek pakyla ten padėti žaidėjui su kamoliu, tai Dragičius gali palei nugarą prakirsti ir tą jisai mėgsta daryti. Ir šiaip aktyvus be kamoliai kirtimais, tarkim Baskonijoje buvo daug situacijų, kai jisai mėgsta žaisti tos handoffus, paduoda kamolį dideliam žmogui ir tada apgauna, taip į vieną pusę parodo, kad bėgs į vieną pusę, bėga į kitą pusę ir prakerta pro tą savo didelį žmogų, kuris yra su kamoliu, taip labai gudriai. Ir laisvas link krepšio, perdavimas ir du lengvi taškai. Žodžiu, jisai gudrus yra žaidėjas be kamulio ir manau, kad tai irgi yra pliusas. Ko Žalgiris, sakykime, ypatingai neturėjo greitajame puolime, tai Žalgiris per tas septynerias rungtynės surinko viso labo 24 taškus iš tranzicijos. Tai yra labai mažai, tai yra mažiausias skaičius Eurolygoj. Aš manau, kad su Dragičium šiek tiek turės daugiau galimybių užpulti greitai, tarkim, ypač baudžiant už važovų klaidas. Dar apie Dragičių, jisai įsiskyrė Eurolygos laisvųjų agentų rinkoje tuo, kad nebuvo arba labai veteranai, arba tie, kur bandė gauti kontraktą NBA, nepavyko, kaip Tarikas Blekas, tarkim, ar ne. Dragičius nėra nei veteranas, na, 32 metai dar nėra. Nu, toks ant ribos labai, žinai. Kaip ir tau, ne? Taip, dar ant ribos. Tai tikrai ne veteranas. Dar ant ribos. O šiaip ir nebandė NBA prasimušti, man labai įdomu, kodėl jisai vat negavo darbo niekur Eurolygos komandai. Man irgi įdomu, aš tai kažkaip turiu tokią prielaidą, kad galbūt jisai norėjo per daug. Ir taip dažnai būna, žaidėjai pervertina, dar jų agentai pervertina žaidėjų galimybės rinkoje ir kurį laiką laukia. Ir po to atsitinka taip, kad jau nebėra vietos, žinai, komandos jau užsipildžiusios ir nebėra tokiam žaidėjui vietos, kadangi jis irgi yra pakankamai specifinis žaidėjas. Ir šiaip yra kalbų, bent jau anksčiau buvo girdėjęs tokių pasakymų, nežinau kaip yra dabar, aišku, čia prie Zdovso galbūt bus kitai, bet yra tų kalbų apie jo biškį charakterio tam tikrus niuansus, kad labai gerai apie save galvojantis žaidėjas. Tai žiūrėsim, kaip bus Žalgiryje, aišku, tas faktas, kad jisai dirbs su treneriu, kurį puikiai pažįsta ir treneris jį puikiai žino, manau, kad neturėtų būt kažkokių rimtų problemų su juo, bet yra tas dalykas, kad bent jau anksčiau žmonės kalbėdavo ir yra tokių dalykų apie jo tą charakterį, kad na, jisai tikrai gerai labai apie save galvoja. Matom, kad tuo Žalgirio permainos nesibaigė. Donatas Urbanas iš Basket News skelbė apie tą Websterį, kad kuris yra arti susitarimo, galbūt jau, kai mes rašysim laidą, gal bus oficialu. Galim pakalbėti šiek tiek apie šį žaidėją. Jis yra žaidęs Europoje, Frankfurto Skyliners, Galatasaray, turbūt pastarojo komandoje ir įsimatęs Algiai, ar ne? Jo, tai apie Websterį man irgi, kiek aš domėjausi, tai ten jau praktiškai susitarimas yra pasiektas, tai taip, kad turbūt aš įsivaizduoju, kad artimiausiam dienom turėtų tai būti oficialu. Dabar kitas dalykas, jo atvykimas į Žalgirį. Galim pradėti nuo to, koks jis yra žaidėjas, tai man teko nemažai žiūrėti, kai jis žaidė Galatasaray. Nes tada stebėjai Heis, ar ne? Jo, jis žaidė su Nigeliu Heisu vieną sezoną, po to su Aleksu Poitresu kitą sezoną ir galiu pasakyti tiek. Tada jis neatrodė kaip Eurolygos žaidėjas. Jis yra kombo gynėjas, kuris yra orientuotas į taškų rinkimą labiau negu žaidimo komandai. Jis yra gana prastas sprendimų priėmėjas, tiek tuose sezonuose, tiek pernai pasižiūrėjau irgi Australijos lygoje žaidimas už New Zealand, jisai turėjo virš 3 klaidų vidurkį. Tikrai daug klaidų darantis, daug tokių prastų sprendimų pick and roll situacijose, jeigu tarkime jis turi vieną idėją žaidimas pick and roll ir kažkas pasikeičia, jam labai sunku yra persiorientuoti, išsiskaityti ir jisai daro daug tokių kvailų perdavimų kartais.
nėra geras kūrėjas, nėra geras tas žaidėjas, kuris ten, sakykime, labai gerai matytų komandos draugus. Labiau orientuotas į taškų rinkimą, bet kaip taškų rinkėjas irgi jisai nėra labai geras, žinai, jisai pakankamai atletiškas, pakankamai stygus. Jeigu lyginam, tarkim, su Žalgirio perimetro linija, jis būtų vienas atletiškiausių, ko gero dabar, jeigu ne atletiškiausias. Bet palyginimas nėra pas geriausias, ko gero, žinai, Eurolygos stiliu. Tai supranti, ir tas jo žaidimas, jo, jisai gali įsiveržti, dešinę ranką gerai veržiasi, bet nėra geras finišeris, nes gana leuno kūno sudėjimo, nelabai mėgsta kontakto toks, jeigu, tarkim, prieš didesnį žmogų atsidūrė, jau jam yra sunkiau užsibaigti. Metimas irgi tarsi gali mesti, bet nėra stabilus metikas. Tas technika irgi tokia nėra labai greita. Na, jisai toks tarsi Europos taurės aukščiau negu vidutinio lygio žaidėjas atrodė. Jis neatrodė Eurolygos lygio. Ir man teko girdėti apie jį, tuomet irgi žiūrint, ir iš paties Galatasarajos pusės, kad yra ten problemų tam tikrų irgi su charakteriu, ta prasme, kad jis irgi šiek tiek prie tinginių ir nėra labai protingas. Ką mes matom iš jo elgesio. Po Galatasarajaus dabar prieš šį sezoną jisai atsisako skiepytis ir prarado kontraktą, garantuotą 2 metų. Taip, 2 metų. Tai irgi šį beitą pasako turbūt apie žmogų. Šiaip man labai keista, kad Žalgiris renkasi būtent tokią žaidėją. Vis tiek, okei, gal nenori rizikuoti su NBA žaidėjais, šitas yra žaidės Europai, bet kelia daug abejonių. Ir čia turbūt reikia paieškoti šiek tiek logikos ir matom, kad tiek jis, tiek Moody yra tos pačios agentūros klientai. Kitas dalykas, čia irgi įdomus momentas, kalbama užkulisiuose, kad tai gali būti tam tikras susitarimas tos pačios agentūros su Žalgiriu, tai yra Vasarmano abu žaidėjai. Gali būti, kad tiesiog, na, kad paprasčiau nusitraukti Moody'e yra susitarta, kad jūs pasirašot kitą mūsų žaidėją. Bet čia yra tik tais gandas, tai nėra nieko tokio, kaip sakyt, konkretaus, tokios kalbos sklando, žinai. Kas būtų logiška, kas krepšinėje yra pakankamai traktuojama irgi, tai būna, kad agentai, na, kaip sakant, kad nebūtų didelis nuostolis, kad klubui ne per daug kainuotų. Taip, tu gali susitarti, kad visom pusėm būtų gerai, tai tu gali susitarti dėl galbūt mažesnės kompensacijos, galbūt tu mokėsi atleidžiamam žaidėjui ne 2, ne 3 mėnesių kompensaciją, o 1 mėnesio, tarkim, tai jau yra pliusas komandai. Tai gali būti tas variantas, nes man irgi įdomus čia pasirinkimas, aš nemanau, kad Tajus Websteris ten, sakykime, tikrai yra tas žaidėjas, kuris būtų mano pasirinkimų sąrašo viršuje ir galbūt tikrai yra geresnių variantų rinkoje. Matom, tas pats Kukas pasirašė Lokomotyvą ir buvo dar keli variantai, tas pats Baconas dabar pasirašė Monako. Tai nežinau. O kaip gynybui Websteriui? Nėra geras. Jis nėra disciplinuotas, jis toks... sakau, jis yra grynas taškų rinkėjas, kuris taip gintis, jisai, jeigu jisai motyvuotas, jisai vienas prieš vieną pakankamai neblogai gali sustovėti. Bet nėra ta žaidėjas, kurią tu galėtum pasitikėti gynybai, žinai. Nemanau, kad jis pakels Žalgirio gynybą labai aukštai. Ir ką, dabar turim akivaizdžiai, kad kažkam reiks išvykti. Ir pagal vakar Jurės Dobco retoriką, Jūrė įsidavė, man atrodo, ne? Jam reiktų iš Martino Šilerio išmokti bullshito meno, žinai, bullshito menas. Jo, ten taip įdomiai gavosi. Jonas Lekšas berods paklausė apie Moody'ai. Jisai suprato, nors jis nesakė, ar jis klausė... Turėjo omenį sveikatą, aišku. Jo, jis turėjo omenį sveikatą, bet Zdovcas galvojo, kad apie Moody'e išvykimą paklausė ir jisai nukreipė į managementą. Nekomentuosiu, nu, managementą. Nesakė, klauskit managementą, nors realiai tai kalba gyvėjo apie sveikatą čia šitoje vietoje. Jo, ir turbūt labai logiška, bet galima sakyti, kad profilis abiejų žaidėjo labai panašus, nei vienas, nei kitas nėra... komandiniai žaidėjai. Aš kažkaip galvojau, kad Zdovcas labiau imtų kokį, nežinau, Stefano Jovičių, pavyzdžiui, ne? Kuris labiau komandai žaistų, didesnis toks gynyboj, ar ne, labiau gynyboj gal, labiau pažįstamas iš to krašto, ar ne, labiau asistam, bet čia matom atvažiuoja toks koreris, kur vėl 50-50 pataikys. Jo, matyt, kad jaučiama ta problema, kad jie negali užpulti vienas prieš vieną. Tragedija, polimas taip. Ir tiesiog ieškomas variantas, kuris galėtų tai padaryti žaidėjas, kuris galėtų būti patikimas Vičol situacijose, atakuojant vienas prieš vieną. Didelių žmonės, Dragičius toks nėra, jisai labiau yra toks iš komandos draugų žaidžiantis. Gerai, jisai veržiasi iš tų close-out situacijų, kaip jis jėma iš perdaimo, atakuoja tą kairę ranką, tikrai gerai gali ir dešinę veržtis.
šiek tiek ten karts nuo karto, bet jis nėra geras isolation žaidėjas. Tai matyt, ieškomas toks žmogus, Websteris, na irgi, žinai, vat pamatysim, kaip jam Eurolygoje seksis. Europos turėjais tai nebuvo kažkoks vienas prieš vieną genijus, žinai. Statistika nebuvo stebuklinga, tai, žinoma. 13 taškų, kažkas tokio, 3 su viršum klaidos, 4 asistai, nu žodžiu, nieko įspūdingo. Tai pasižiūrėjusi tą visą situaciją, o kaip tu galvoji, ar Moody'e yra geriausias variantas, tarkim, šitoje situacijoje atleisti? Nežinai. Pasižiūrėjusi Žalgirio gynėjų liniją. Nežinai, jeigu rinktis, jeigu ne pagal pasą rinktis, tai turbūt, kad ne, turbūt atleistume kitą žaidėją, žinai. Turbūt, kad šitoje situacijoje, nežinau, galima būtų Mantą Kalnietį turbūt katinti, ar ne. Bet nei Mantas, arba, pavyzdžiui, Ulanova, ar ne, irgi pagal žaidimą, tarkim, ar ne. Bet, na, jie yra lietuvių ir puikiai suprantam, kodėl jie yra komandoje, tai akivaizdu. Bet daugiau kaip ir nėra ką katinti, jo, žinai. Moody, man atrodo, man labai gaila, kad po to gero mačo jisai patyrė traumą ir nepamatėm, ką jisai gali. Nes ten, kad jisai pasirodė ant parketo vėliau, nu, nieko iš to naudos nebuvo. Sakyčiau, kad man toks kartėlį palieka, nors jeigu nebūtų to pasirodymo, žinai, Pirėjui, tai sakytume, kad nu, labai teisingai, kad katina ir tegul važiuoja įsilauk. Tas pasirodymas Pirėjui kažkiek sujaukė, manau, mintis daugelio ir sirgalių, ir manau, ir mūsų. Man irgi kažkaip pakankamai gaila būtų, jeigu Moody'ai dabar būtų katinamas, nes aš norėčiau pamatyti, ar ten tik vienadienis blikstelėjimas, ar vis dėlto jisai tikrai gali pakankamai sėkmingai žaisti Eurolygui. Ir jeigu taip žvelgiant į potencialą, na vis tiek, jeigu dėtum vieną prie vieną Moody'ai ir Kalnietį, nu Moody'ai turi aukštesnį potencialą. Jeigu jisai vis dėlto atsiskleistų, tu gali turėti pakankamai solidų žaidėją Eurolygos lygių, galbūt, jeigu jis atsiskleistų. Tai kažkaip sakau, tas vienas mačas man pačiam irgi šiek tiek sujūkė mintis ir gaila, jeigu jisai paliks komandą, taip ir normaliai neparodys, ar jis gali kažką ar negali, po tų rungtynių, žinai. Ir, bet turbūt tokia vaizdu, kad sprendimas yra priimtas, kaip matom, Žalgiris turbūt negali sauliaisti turėti ir Websterio, ir Moody, ir Kalniečio, ir Lekavičiaus, ir Strelniko visos ir Dragičiaus. Tos, jo, ir Dragičiaus visos tos didelės gynėjų grandies. Na, nebent ten Strelniko traumo rimtesnė, nebent, arba dar kažką, žinai, nebent tokiu atveju, bet vakar Žalgiris rašė, kad Strelnikas negali žaisti dėl šeimos pagausėjimo, ne dėl traumos. Tai vadinasi, tas kojos nykstelėjimas gal buvo šiaip šiek tiek nykstelio čiurną kelios dienas ir galima žaisti. Jolab, kad žinom, kad tokie žaidėjai dažnai teipuojasi, kurie turi problemas. Aukštaugiai taip gynėjai rečiau galbūt, ir plus tos na, čiurnos jau išlaužytos per tiek metų, kad nesmarkus nykstelėjimas negali turėti ilgalaikių pasiekmių, tai ten gali būti viskas tikrai labai gerai. Ir ką, matom, kad Žalgiris dar nesustos, dar reikia aukštų, ar ne, niekur taip nedingsta. Ir mes su tam prie sezoną kalbėjom, kuri komanda gali turėti daugiausiai permainų, kalbėjom apie Unixą galbūt, ar ne, ir tada Unixas pasikvietė Raudžymėjo ir Barnelą pasikvietė, ar ne, bet matom, Žalgiris jau 3 turės naujokos, ar ne? Jo, mes kalbėjom ir apie trenerių pasikeitimus taip, ir nenuspėjom, kad Martinas Šilderis bus pirmasis, kuris paliks Eurolygos komandą. Reikia didelio žmogaus faktas ir man iš tikrųjų, aš taip galvoju, žinai, prasidėjo sezonas, okei, žinai, padarytas pirmas įėjimas, tai yra pakeistas treneris, dabar antras įėjimas Dragičius, dabar laukia galbūt trečias įėjimas, turbūt Websteris. Man įdomu, ką tai atneš, ar Žalgiris žiauriai pagerins savo žaidimą. Jis kažkiek pagerins ir aš sutinku, kad permainos žaidėjų korpuse buvo reikalingos, todėl nes aš nenorėčiau pamatyti Žalgirio tokio, koks jisai buvo Stambule, tikrai nenorėčiau ir nemanau, kad kažkuris Žalgirio fanas norėtų tai pamatyti ir jeigu tai žmonės matytų dažnai, aš manau, kad jų labai sumažėtų arenui ir tas bendras įvaizdis labai kristų komandoje, žinai, ir paties Motiejūno ir jeigu tu, kaip sakant, uždarai duris ir išsiskirstai realiai sužaidus 6 rungtynės Eurolygui, tai man atrodo, kad permainos yra gerai, tik dabar jos yra tikrai didelės, pasižiūrėjus, 3 žaidėjai, jeigu nauji, tai vėlgi užtruks laiko jiems įsilieti į komandą. Ir klausimas, ar tas ketvirtas, penktas, ar yra toks ketvirtas, penktas, kuris galės kažką iš esmės pakeisti, sakykime, vienas prieš vieną žaidimų, nugarai krepšį. Kitas dalykas, Websteris, ar jis tikrai yra tas pakeitimas, kuris Žalgirį žiauriai kilstels į viršų, nes na, mes
aš sakau, mano atsiminimai iš Europos turės. Ar geriau Moody bent jau, nu. Kad tai yra vidutinio lygio, na, aukščiau negu vidutinio lygio Europos turės žaidėjas. Mm. Tai nėra, bent jau tada neatrodė Eurolygos lygio krepšininkas. Tai... Na jo, žinai, ir šiaip, jeigu tai pasižiūrėjus, trys keitimai, tai yra labai daug nuo komandos. Per sezoną čia nėra menedžeris, tu negali paimti wildcardo ir pakeisti 12 žaidėjų. Čia trys žaidėjai yra dabar labai dabar atrodo daug. Labiau menedžerį. Taip, dabar labiau panašu, kai mes žaidžiam futbol menedžerį ir kažką panašaus ir pradedam keitinėti vidurį sezono žaidėjus vieną po kito, trenerį per pirmo transferų langą jo, pradeda keisti. Ir tie trys keitimai, aš nežinau, aišku, man žiūrint rungtynės Stambule, Žalgirio veteranai matėsi, kad buvo labai pikti, jam nepatiko tai. Iš legionierių aš pasigėdau tos emocijos. Tarkim, Kevanau, jis turi kažkokią emociją, neturi, jam rūpi, nerūpi. Gifajus irgi rūpi, nerūpi jam, jo tas stiklinis veidas, nežinau. Man atrodo, vienintelis Nybu išgyveno, jis tikrai matėsi ir pergyveno, ir kramtė rankšlostį, ir mėtė buteliuką, ir, nes na, jam buvo blogiausios rungtynės nuo to karto, kai Lovernas susitraumavo. Matėm, kad nei prieš Petruševą, nei prieš Plaisą neturėjo jokių valčių. Ir tai sugražina šiek tiek į realybę, nes mes Džošo Nybo matėm vos ne elitinio Eurolygos centru, bet kai matėm, kai susidūrė su tokia hebra, kur gynėjai nepadėjo gynyboj, žinai, tenka kamšyti ir gynėjo problemas, ir savo problemas. Na, buvo labai liūdnas vakaras ir čia buvo priminė tą Žalgirį, kuris būdavo talžomas ten Krasnodare po 30 akių, žinai, kai su Krapiku nuvažiuodavo, bet ne Krapiko tai būdavo kaltė, tai būdavo biudžetinis, pinigų neturintis Žalgiris. Taip, dabar Žalgiris nėra biudžetinis, jis nėra toks biudžetinis. Būtent, tai ta prasme, tai kokie mes matome Žalgirį, rodo tik tais, kiek buvo klaidų padaryta vasarą, kiek yra žaidėjų, kurie gauna per didelius pinigus pagal jų žaidimo kokybę. Ir toks Žalgiris nu, yra tiesiog nežiūrimas. Aš manau, kad jeigu tai tęstusi, tai... Aš, pavyzdžiui, žiūrėdamas tą mačą, aš nežinau, aš pasižiūrėjau pirmą kelnį, antram kelnį jo man darėsi sunku žiūrėti po to, jau ten, kai viskas lūžo. Antra pusė buvo tokia, viena akim žiūriu, kita akim kažką kitą darau, jau net nėra. Aš kitą dieną galvojau, žinai, nu, dabar yra tokia tradicija, aš po rungtynių parašau kažkokį tekstą, tarkim, analizę, kas vyko. Ką tu gali parašyti po tokių rungtynių, aš nežinojau. Tai netgi Tautvido surašė pažymus, kažkas rašo komentarėse, kam jūs rašot pažymus visiems po vienetą, taigi ten tragedija, kam jūs tai darot. Na, jo, ką mes taip darom, nu, tai yra, kaip sakyt, tai yra turinys, kažką reikia parašyti, plus net ir po tokių rungtynių galima įvertinti, buvo geresnių, buvo prastesnių. Buvo porą geresnių pasirodymų. Jo. Jo, bet ir netgi prastesnius galima prašyti, nebūtinai viskas turi būti panegyrika, arba kur, žinai, sužaidžia gerai, oi, čia visi tobuli visim 10, arba ten visim blogai. Būna visokių, tai tas ir yra, žinai. Kitas dalykas, tie Žalgirio įmai, jie yra vėl nutaikyti į šį sezoną, tai yra vėl gaisrininkai. Sunku būtų patikėti, kad, tarkim, Zoranas Dragičius kitam sezonui liktų Žalgirį. Man sunku būtų patikėti. Jeigu Zdovcas liktų Žalgirį, manau, įmanoma. Nu, jeigu Zdovcas liktų. Bet aš abejoju, kas Zdovcas liks. Kai atsidarys, vasara bus pasirinkime trenerių rinkoje. Aš kažkaip abejoju. Juolab istorija rodo, kad Zdovcas net metropolitansė nesugeba antram sezonui užsibūti. Tai apie Žalgirį man dvigubą abejonę. Na, Websteriu, okei, Websteriu 26 metai. Baigus sezoną bus 27. Okei, tai yra tas žaidėjas, kuris, na, jeigu sproks Eurolygų, gal galima pasirašyti antram sezonui. Bet vėl, tai yra tokie gaisrininkai. Ir aš kaip sakiau, jau pasikartosiu, kad man atrodo, kad tie sprendimai yra visiškai bereikalingi. Aš nežinau, man atrodo, kad Žalgiris su sugrįžusiais traumuotais žaidėjais, tebūnie kai Mūdėjai, pasveiks Strėlnikas, gali Eurolygoje tikrai geriau kovoti negu su Anadolu. Ten, man atrodo, susidėjo daug kas. Ir trūko rotacijos, ir nuovargis po rungtynių Tel Avive, ir dar trūksta treneriui tų laiko. Va dabar iki rungtynių su Alba turės pagaliau bent jau 3 dienas po 2 treniruotės gerai padirbėti, atidirbti ir, man atrodo, su Alba jau matysim biškį kitokį vaizdelį. Aš nežinau, aš šiek tiek gal kitokios nuomonės, aš manau, kad nebūtų teisinga gal taip staigiai nutraukti sezoną, ten po 7 turų kažkas panašaus, sakau, jeigu Žalgiris taip žaistų pastoviai, jeigu Žalgiris būtų daužomas, talžomas kiekvienose rungtynėse, tai okei, mes dabar taip kalbam, kad okei, jau nepateksim į atkrintamąsias, čia maždaug gal jau skirstomės, gal jau nebereikia tų pinigų kišti, sudėti, bet reikalas tas, kad na... Jeigu tu pabaigsi sezoną kaip Chimki su 4-5 pergalėm, tai nu, žiauriai bus didžiulis nusivylimas fanų akise ir tai, kad
dabar turėsi kitą vasarą tarsi padaryti kažkokį rebuildą ir kitą sezoną staiga vėl kovosi dėl krintamųjų, nebūtinai. Tavo biudžetas yra ketvirtas, trečias nuo galo, galbūt tu susirinksi komandą, vėl padarysi keletą klaidų, vėl tavo praėjęs kitas sezonas prasidės ten, nebūtinai 0-7, bet prasidės ten, žinai, dviem pergalėm per 10 rungtynių, tai kad vėl skirstysies, vėl nieko nebedarom, nieko nebekeičiam. Man atrodo, kad gerai, kad yra kažkas daroma, keičiama, aš tik nežinau, ar tie pokyčiai yra tikrai tikslingi, ten sakau, Websterio pasirašymas, ar jis ten tikrai labai tai komandai padės, ar galbūt yra geresnių žaidėjų rinkoje, kuriuos galima buvo pasirašyti. Okei, Dragičio aš suprantu, Dragičius yra okei sprendimas. Dabar irgi sakau, koks tas didelis bus, jeigu tai bus centras, tarkim, aš girdėjau, kad Žalgirio prancūzas labai nori komandą pasikviesti į Ismailį Bako. Dabar Bako yra centras, gynybinis centras, žaidžia Manresoj, matyt, turi išpirką. Ką jis galėtų duoti Žalgiriui? Jis nežaidžia nugarai krepšį, jis yra rolinis centras, toks pat kaip Nybo. Tada grįžta Lovernas, turi keturis centrus, tada gal Loverna gali nebent ten sumti ketvirtą poziciją, bet vėl jis ten nežaidęs jau kurį laiką, nuo partizano laikų turbūt. Ir dabar jau šiek tiek vis tiek gal ne tie greičiai, kaip jis ten, kaip jis judėdavo partizano metais. Tai nežinau, man tie pokyčiai jie reikalingi, aš manau, kad kažką daryti reikia ir žaidėjų korpusai. Ir aš tą patį kalbėjau, kai buvo keičiamas Šileris Dovcu, kad tai neturi būti paskutinis pokytis, nes vien trenerio pakeitimas realiai nieko neišspręstų, tu pastatai tokį trenerį, labai, labai nedėkinga situacija, jis realiai nelabai ką gali padaryti, jis gali ten įneš kažkokių permainų žaidime ir ta žaidimas kai kuriais momentais atrodo logiškesnis ir gynyba geresnė galbūt, bet na, lygis žaidėjų per prastas ir reikia pokyčių ir sudėtyje. Tik ar tie pokyčiai, kokie dabar daromi, aš nesu tikras, kad jie padarys tokį didelį skirtumą, kaip galbūt žmonės tikisi. Tai va, todėl aš ir esu skeptiškai taip nusiteikęs, kad gal, nežinau, čia keis. Aišku, nieko nedaryti irgi nėra gerai, žinai, čia toks loserio mentalitetas. Tai. Ai, mes pralaimėjom, čia viskas mes uždarom, žinai. Kad dar net sezonas net neįpusėjo, žinai, realiai dar sužaistos, nu kiek, čia 7 rungtynės, tai čia nėra daug. Bet atsilikimas, kaip sakyt, jau nuo artimiausio varžovo netgi 2 pergalės. Ir dar blogiau yra, kad tvarkaraštis yra toks, kad neišbarstyti taškai prieš varžovus, kur galima buvo kabintis. Dabar Alba, okei, tada Realas, Feneris, Barsa, CSKA, Milanas dar laukia pirmam rate, ar ne, Monakas tas pats. Tai yra varžovai, kur net ir turint, okei, Panathinaikosas, Alba, galbūt yra Vitoria, tai yra 3 varžovai, kur gali Unixas, ar ne, išvykoj, gali bandyti nugalėti su pastiprinimais. Bet realiai, žiūrint, tai yra iš 4 rungtynių tų, kur gali paimti, jeigu 2 pergalės paims ar 3, jau bus gerai, bus labai gerai. Tai pirmą ratą baigti su 3 laimėjimais, nu, galima užsidaryti, kaip sakant, nežinau. Aišku, yra vietinis frontas, bet man atrodo, Žalgiris vietiniam fronte galėtų susitvarkyti ir be Websterio pagalbos. Kažkaip įdomu, sekmadienį laukia Žalgiris rytas, pasitikrins jėgas, pažiūrėsim, rytas endurą turi. Čia, manau, rytui dėlį progą yra laimėti. Turbūt, galbūt net geriausia šiame sezone, galbūt vis tiek Žalgiris, jeigu atliktas permainas, kažkiek turėtų progresuoti, eiti viršų. Manau, vien su Dragičium šiek tiek bus geresnė komanda. Jeigu dar, na, vėlgi tas didelis žmogus, koks jis bus Websteris, nežinau, ar ten labai pakels komandą į viršų, okay. Bet vien Dragičius turėtų kilstilt, žinai. Nežinai, jeigu penktadienį nugalės Alba, tai sekmadienį geros emocijos. Gali. Žinai, dar gali būti geriau. Tik pradžioje dar Alba reikia nugalėti ir mes turbūt vėliau pereisim prie Eurolygos komandų, šiandien jas apžvelgsim, tai... Apžvelgsim pirmą mėnesį pradėgusi. Apie Alba yra ką pašnekėti, tai nėra komanda, kuri yra lengvai nugalima. Jo, o apie Loverną papildant, kad, na, realiai jo sugrįžimas kaip ir vasario, ar ne, tai likus maždaug 10 turų, tai galima skaičiuoti, kad Žalgiris, jeigu pirks centrą, tai jau pirks likusiam. Na, Loverno neskaičiuojama šiame sezone Eurolygoj, nes pats, žinai, po tokių traumų ir sugrįžimas susitės ir visa kita, tai man atrodo, kad geriausio atveju Lovernas pradės normaliai krepšinį žaisti kokį kovą. O tai jau yra 28 turas, tai jau kaip sakant, šaukštai po pietų gali būti. Tai va tokie va reikalai Žalgirio fronte. Šiaip labai raktinis mačas laukia su Alba, nes jeigu Dragičius jau atvažiuoja, Dragičiaus atvažiavimas pridės labai tos tokios geros emocijos. Koks tas Dragičius bus klausimas? Vėlgi, bent jau emocijos pridės, emocijos, žinai, šviežio kraujo. Neaišku, visų pirma, ar jisai žais. Jeigu jisai žais, tai aš nemanau, kad jisai bus geros sportinės formos. Ir jo, Dragičius yra pliusas, bet vėlgi, galbūt dar kitas momentas, galbūt galima buvo jį pasirašyti šiek tiek anksčiau, kad tokiam rungtynėm kaip su Alba tu būtum jau pasiruošęs, turėdamas jau kažkokį pastiprinimą. Na ir pabaigai, ką galim pasakyti, kad
penktadienį laukia rungtynės, o apie varžovą būtinai pakalbėsim patronų dalį. Ir dar patronų dalį pirmas mėnuo Eurolygos prabėga. Pakalbėsime taip, apie tai, kas įvyko, įskiriant įdomiausias dalis, įdomiausias komandas, įdomiausius pasirodymus. Tai gera valanda su Eurolygos apžvalga, kažkas, bet patronuose, kaip tik sako, galėtumėt kiekvieną turą aptarinėti. Tai gal kiekvieno turo ne, bet štai pirmus septynis būtinai aptarsim, tai kas dar nesat patronas, būtinai tapkite ir keliaujame ten pasižvalgyti po Eurolygą. O kas nebežiūrės toliau, tai ačiū jums ir iki kito pirmadienio. Iki.